Matūrą būsim užbaigę. Visi svečiai prisistatė, pakalbėjo, o dabar jau tikrai reikia atidirbti, atsižvelgiant į gausius mūsų žiūrovų klausimus. Klausimų tikrai labai daug ir vadinasi, gal vėl iš eilės nuo draugo Petkevičiaus pradėkiu Vytai. Gerai, labai trumpai tuomet reiškia. Ivanauskas Vilnius. Ar nejaukingai atrodo, kad sąjūdį dalyvauja vien inteligentija, kur darbininkų klasė? Nenorėčiau sutikti, kad mitinguose dalyvauja viena inteligentija ir pasisako viena inteligentija. Šimtai tūkstančių inteligentų negali atstovauti, nes jų tiek nėra. Dalyvauja visur ir darbininkų klasė, ir valstiečiai, ir čia klausimas aiškus ir nereikia jo ir komentuoti. Ko remiantis sąjūdžio iniciatyvinės grupės nariai tvirtina, jog atstovauja Lietuvos liaudies interesus. Jeigu sąjūdžio iškeltos problemos išjudina šimtus tūkstančių žmonių, tai ir yra liaudis. Ir man atrodo, ir tas klausimas nereikalingas komentarų. Ar reikia gauti iš įmonės administracijos leidimą iniciatyvinės grupės įsteigimui? Reikia. Ar nereikia? Čia klausimas tik eina dėl mitingų gatvėje. Įmonėje nebūtina tokie leidimai. Kokie Respublikos miesto iniciatyvinių grupių, Respublikos miesto ateitis? Tai priklauso nuo tų žmonių, kas ten dirba ir kaip jie dirba. Kaip iniciatyviai grupė atstovauja darbininkai ir valstiečiai? Aš šitą klausimą jau atsakiau. Aleksandravičius Vilnius, kodėl grupėje nėra karo veteranų, darbo veteranų ir kitų? Taip atsitiko, kad iniciatyvinė grupė buvo išrinkti tie žmonės, kurie susitinka su gerbiamais televizijos žiūrovais. Ir ne mūsų tai buvo iniciatyva, bet ir tai yra normalu. Visa, kas yra nauja, kas yra pažangu, pirmiausia gimsta inteligentijos galvose ir ji visuomet tai yra tautos protas ir taip turi būti ir čia nieko nuostabaus. Negali tos idėjos gimti marksizmo klasikų tvirtinimu, taip sakant, eilinių darbininkų galvoje. Antra, ar sąjūdis ką nors daro dėl oficialių vienuolynų atidarimo? Kol kas mes tos problemos nenagrinėjom, bet turbūt yra tokia, bus tokia galimybė. Susidaro įspūdis, kad Respublikos sąjūdžio iniciatyvinės grupės veikia kiekvieną savo, visai teisingai. Mes remiamės demokratijos principais ir kiekviena iniciatyvinė grupė arba remimo grupė, ar kaip ją pavadinsim, veikia taip, kaip ji numato reikalingų, tik ji turi prisilaikyti mūsų taip bendros sąjūdžio programos. Petrušis Klaipėda, ar Lietuvos sąjūdžio iniciatyvinės grupės nariai mato negatyvius momentus šiame sąjūdžio veiklos tarpe? Be abejo, yra daug negatyvinių reiškinių, mes žmonės, mes klystam, mes dar iš viso tas sąjūdis veikia kelis mėnesius, o mum jau duoda pretenzijų, lyg mes būtume buvę kažkokios, taip sakant, ilgalaikės vyriausybės nariai ir atvedę šitą visas bėdas ir taip toliau, ir taip toliau. Sąjūdis yra gyvas organizmas ir jis turi klysti. Neklaidingumą, man atrodo, epocha baigėsi. Ar yra sąjūdžio rėmimo grupės prie partijos vykdomų komiteto ir saugumo komiteto? Dar kol kas mes tokios informacijos negavom. Nė vieno partijos komitete, nei saugumo ir vykdomam nebuvo. Kol kas dauguma šitų organizacijų sąjūdžiui priešinasi. Stankus Vilnius, kam panaudojimas lėšos už atributiką, kiek lėšų surenkama mitingų ir atlaidų metu? Lėšos už atributiką tam tikrą procentą atskaito sąjūdžio veiklai, bet kartais yra ir ten nesažiningumų. Kokia sąjūdžio politinė platforma, galutiniai tikslai, kodėl jie niekur oficialiai nepaskelbti? Mes negalėjom oficialiai pasiskelbti, kadangi mums nebuvo galimybės. Dabar atsirado tokia galimybė, laikraštis atgimimas ir jame bus viskas paskelbta ir nieko čia nelegalaus nėra. Mes veikiame, kaip jau minėjau, 19 partijos konferencijos nutarimų legalizuoti. Ir dalis programų juk buvo ir... Taip, ir buvo spaudoje, ir žmogus neskaitė. Bučelis, Vilnius. Į sąjūdžių mitingus susirinka tūkstančiai žmonių. Nepasižymi, taip sakant, vien tik gražbylystė. Ar nebūtų geriau paimti kastuvus ir išvalyti Vingio parką? Be abejo,
Bet visų pirmiausia, sąjūdis turi priverstas tarnybas, kurios gauna pinigus už Vingio parką ir nieko neveikia. Kodėl sąjūdis bando tapti Amerikos balsų išlaikytiniais? Tokių kol kas nėra. Ne vienas iš Amerikos balsų, kiek aš žinau, negauna jokio honoraro. Ir jeigu žmonės kontaktuojasi su Amerikos balsu, mes dar kol kas savo statusą tokį neturėjom, bet juristai mums paruoš ir mes daugiau nesikontaktuosim, kiek leidžia mums įstatymas. Vilkaviškis Čuprinskas, kada galėsim laisvai įsigyti tautinių vėliavų, vyti bei kitus tautinius ir religinius atributų reikmenys? Manau, kad sustiprėjęs sąjūdis galės gaminti. Ir galbūt ir atsiras kooperatyvai ir taip toliau. Čia yra ateities klausimas. Ar gali Lietuvos gyventojai bei religinių švenčių metu prie savo namų iškelti tautinės vėliavas? Gali. Labai nemalonu, kad dar yra žmonių rajonuose ypatingai. O štai draugas Daunoras pasakojo, kad reiškia Žagarėje buvo atiminėjimas vėliavas. Aš turiu tokių faktų iš Birštinų ir taip toliau. Tai yra neteisinga ir vėliavas galima kabinti prie savo namų ir galima su jom, taip sakant, atšvęsti savo šventes ir net galima eiti su ja, manau, ir demonstracijai, nieko pikto, nes tai yra tautinės spalvos ir jie galima naudoti. Ir kas elgiasi priešingai, man atrodo, nusikalsta paprastam žmogaus orumui. Ar galima šiuo metu atstatyti dalį kryžių prie sodybų? Man atrodo, jeigu tai žmogaus sodyba, tegul stato, kiek jam leidžia sveikata. Kai bus sprendžiamas klausimas dėl kiekvienos šeimos aprūpinimo atskirų būtų. Jei ministro, šito aš negaliu atsakyti, nes nesu kompetentingas.